Aš pareiškiu, jog mačiau daugybę 3D printeriuose atspausdintų klonų. Aš buvau toje vietoje, kur klonuodavo augalus, gyvūnus, ateivius ir maišydavo juos tarpusavyje. Aš žinau apie 6 slaptas laboratorijas planetoje, kuri užsiima klonavimu. Bet gali būti, jog jų daug daugiau. Pačios bazės gali būti ir ne JAV teritorijoje. Pavyzdžiui, branduolinių ir cheminių bandymų bazė yra Meksikoje, bet priklauso JAV. Ji yra vietoje, kuri vadinasi Tylo zona. Bet iš tikrųjų toje bazėje vykdomi genetiniai eksperimentai. Klonavimu užsiimdavo dar iki mano pasirodymo programose. Kurį laiką klonuodavo gyvūnus, programose, kuriuose kurdavo hibridus, su kuriomis aš buvau susijęs, klonuodavo ne tik įvairius augalus ar gyvūnus, bet ir atstatinėdavo ateivių audinius, augindavo juos ir klonuodavo. Vėliau pradėjo klonuoti žmonės. Klonai yra visur. Žmonės, ateiviai, galima užauginti žmogui kažką labai panašų, užprogramuoti jo protą, įterpti į implantus taip, kad jis galvotų, jog jis gyvena savo gyvenimą, o tada infiltruoti į verslą ar bet kokią kitą organizaciją. Slapta kosminė programa prasidėjo ne 47-aisiais. Jos pradžią galime ramiai perkelti 19 amžiaus viduriui. Ir dalis šio technologinio proveržio jis pasireiškė ir kuriant klonus. Dar fašizmo laikais Vokietijoje egzistavo technologijos, kurias nacistai gaudavo iš savų kuratorių, kitų kosminių rasių atstovų. Jų pasiekimai buvo padauginti. Tų, kurie pasibaigus pirmajam antrojo pasaulinio karo etapui 1945 metais persikėlė į Antarktidą. Tos pačios programos buvo nukreiptos į tam tikras JAV karinės struktūras. Šimtus ir šimtus žmonių klonuoja požeminėse bazėse, Australijoje ir kai kuriuose JAV teritorijose. Kai aš apie tai sužinojau 1990 metais, klonavimas jau veikė maždaug 20 metų iki to. Dabar, kai turimos 3D technologijos, žmonių klonus galima sukurti per keletą mėnesių. Žinoma, žmonės klonuoja dėl kažkokių priežasčių, aišku, velniškų. Be priežasties niekas neklonuos žmonių ir nelaikys paslaptyje, nedarytų su jais tokių baisių eksperimentų ir nedėtų implantų į galvas. Klonavimas tai procesas, kurio metu jūs galite sukurti tikslią genetinę kopiją tam tikro gyvo organizmo, sukuriant DNR ir manipuliuojant ją, kad galima būtų sukurti pagerintą versiją. Taigi tai yra tikslus kopijavimas ir versijos pagerinimas. Žmogų nei kiek nesudėtingiau klonuoti, nei pavyzdžiui pelę. Techniškai tai įmanoma, jeigu mums pavyko su gyvūnais. Todėl šie procesai yra labai panašūs. Procedūra tokia pati, ar tai būtų žmogus ar dramblys. Tiesiog dramblį nepatogu daryti. Klonavimas tai technologija. Mes ištyrime, kaip sukurta gamta, o vėliau tai panaudojame klonavimo technologijai. Taip, šiandien galime klonuoti gyvą žmogų. Spėjama, kad DNR buvo atrasta 1953 metais, bet iš tikrųjų programoje apie tai jau buvo gerai žinoma. Mokslininkai seniai naudojosi genų inžinerija iki to, kai buvo viešai paskelbta apie DNR atradimą. Didžiąją laiko dalį eksperimentuojama buvo su kareiviais. Mes gaudome klonavimo technologiją super kareivių kūrime, kuriuos buvo galima naudoti taip pat rankų mėsą, kaip per žvaigždžių karus. Mokslininkai jau kuria klonus. Tai nėra paslaptis. Jie daro klonus ir saugoja juos tūkstančiais. Jie gali palaikyti jų gyvybę iki to momento, kai prireikia juos aktyvuoti. Mes vadiname juos programuojamomis gyvybės formomis. Tai nėra paprastas klonas. Jo naudojasi kaip asmeniniu padėjėju. Tai klonai naudojami kažkokiam apibrėžtam tikslui. Galbūt juos panaudos karo sukėlimui, jie tiesiog nuosavybė, kurią galima sunaikinti. Klonų kūrimo technologijų daug,
kiekviena turi savo ypatybės. Šiai dienai, kaip minimum, tokių technologijų yra dešimtys. Jos kuriamos konkrečiai programai, konkrečioms užduotims. Jeigu yra jūsų DNR dalelė, pilnai nesunaikinta, ją paėmus galima atkurti visą jūsų kūną. Yra didelė vonia, jeigu reikia, joje galima užauginti save. Ląstelės reikės maitinti proteinų, amino rūgščių pagrindų. Kompiuteris žino, kada reikia pridėti kolageno, kada osteolocitų ir osteoklastų. Ar tai tokia technologija, kuri leidžia atspausdinti organizmą? Tai yra, jums nereikia laukti išnešiojimo ar augimo iki suaugusios būsenos 20 metų. Mokslininkai juos užaugina laiko laukuose per porą valandų. Klonas bus panašus į savo pirminį šaltinį, taip kaip būna panašus dvyniai. Dvynius galime vadinti klonais. Jeigu jūs domina asmenybės savybės, tai akivaizdu, jog dvyniai tai ne viena asmenybė. Vieni klonai gali turėti asmenybę, kiti ne. Aš 100% tikras, jog tarp mūsų vaikšto klonai. Ir jie nežino, jog jie klonai. Jie eina pareigas pagal programą. Yra klonai, kuriems tiesiog smalsu. Dirbantys individai, kurie neturi jokios programos. Klonai mažai kuo skiriasi nuo įprastų žmonių. Todėl, kad į klonuotą kūną reikia įdėti sielą. Nes klonuotas kūnas be sielos. Jūs turite suaktyvinti kloną, įdėdami jį sielą. Gyva būtybė. Tiksliau, implantuojasi ne dvasia, bet sąmoninga asmenybė. Gali būti implantuoti skirtingi energetiniai kūnai. DNR tai matrica to, kas jūs esate iš tikrųjų, ir ji turi savyje visas jūsų sąmoningas patirtis, tai trimatė energijos interpretacija, kurią jūs ir esate. Manau, ji saugoma šviesos kūne. Mes ją vadiname DNR. Nes taip mokinamus mokslas, bet iš tikrųjų ji yra molekulės lauke, arba kitaip, tetraidroj. DNR veikia kaip radijas. Tai tam tikras įrenginys. Kai jūs imate DNR sąskaitą, ji turi kietą į diską, todėl klonas pradeda kai ką atsiminti. Kai kuriem klonam sugrįžta atmintis. Atmintis aukštesnėme lygyje nesusijusi su protu. Ji saugoma sielos kūne. Protas tiesiog perdoda atmintį į sielos. Vienas iš mano insiderių, kai jis pasakoja apie darbą 51 zonoje, pasakojo, jog pas juos buvo šuo, pritaikytas gyventi dykumoje. Jis turėjo individualias savybes ir jis buvo išmokytas triukų. Vėliau šuo mirė. Visi jį mylėjo ir norėjo, kad jis grįžtų. Ir jį klonavo. Ir ne vieną kartą. Buvo aptikta, kad kiekvienas klonas turėjo ankstesnio savybes. Atsiminimai sukuria painiavą jų psichikoje. Ankstyvose stadijose bandė atlikti korekcijas, bet ne visada sėkmingai. Mano klonas turi atskirą sielą, atskirą asmenybę, bet tuo pat yra susijęs su savo originalų dviniu ir kitais klonais to pačio originalo. Ar prisiminimai ir asmenybės charakterio bruožai gali lengvai pasireikšti klone? Matote, klonai turi jausmus, jie turi emocijas, jie turi viską, ką ir įprastas žmogus. Ir jie turi pasirinkimą, ta prasme dvasinio pasirinkimo, jie turi atmintį apie savo asmeninę patirtį. Ir 80% klonų prisimena, kas jie buvo anksčiau, bet kai kurie klonai turi implantus. Mikroschemomis ar biomikroschemomis, ir tuomet jų sąmonė pilnai kontroliuojama ir naudojami jie misijų vykdymui. Dažnai kalbam apie tai, kad klonas gali turėti atmintį, kuri yra įkelta jo sąmonė, ir jis tiki, jog yra asmenybė, gyvenusi daugybę metų. Mokslininkai gali programuoti protą, naudojama moduliacija, mini sensoriai ir implantai, kurie stimuliuoja smegenis. Įkelti galima bet ką, ir jūs manysite, jog esate Marilyn Monroe, ar bet kuo kitu, ir prisiminsite viską, kas vyko su jumis paskutinius 25 metus. Aš girdėjau istoriją apie vieną iš mūsų buvusių prezidentų. Esmė tame, kad jis galėjo būti klonu. Jūs galite matyti kažką labai panašų. O iš tikrųjų tai galėjo būti visai kita biologinė forma, o ne realus žmogus. Mes paimame jūsų DNR ir jūs išauginame. Mes imame
jūsų DNR dalelės ir darome klonus, bet be sąmoningos dalies. Vėliau programuojasi sąmonė, programuojasi atsiminimai ir jūs galvosite, jog jūs prezidentas ir dirbate būtent tokį darbą. Galima padaryti dar daugiau klonų ir tai priversti jūs galvoti, jog jūs turite šeimą. Jūs tiesiog taip galvosite. Tuos, kuriuos pakeitė klonais, paprastai nužudydavo, arba jiem reikėdavo išnykti tam tikram laiko tarpui, arba įvykdavo dar kas nors. Iš tikrųjų, tarp kai kurių šalių pirmųjų veidų yra klonai, kurių užduotis gali būti pačios įvairiausios. Pirmiausia, jie paima kraujo pavyzdžius, tai įprastai daroma per medicinos apžiūrą, imami reikalingi audinių mėginiai ir tada ruošia. Žmogų išsiunčia pailsėti į sodą arba į kokią nors salą ir vietoj to žmogaus, kuris išvažiavo, pasirodo kopija, tik tai jau valdoma. Tai bus toks pats žmogus, jis niekom nesiskiria. Jo atmintis neprapuola. Tiesiog vietoj to, kuris buvo, bus jo klonas, kuris tiesiog turi valdymo programą. Jis darys tai, ką lieps tie, kurie jį sukūrė. Yra klonai, kurie kuriami trumpų užduočių vykdymui, o yra klonai, kurie kuriami ilgų misijų vykdymui. Ir tuomet ten naudojamos kitos specialios technologijos, kurios kai kuriais atvejais perkelia sielą. Yra klonai, kuriems perkelta visa žmogaus sąmonė. Ir dalis to, ką mes vadiname gyvybės kibirkštim. Jie turi technologiją sielos perkelimui, kuri naudoja elektromagnetinius laukus, kad perkelti sąmonę iš vieno kūno į kitą, suderintų su kūnu, kad jūs galėtumėte kitame kūne gyventi ilgai. Tai turi būti sukurtas kūnas, kuris atitiks jūsų dažnį. Tokie kūnai genetiškai programuojami, būtent taip, kad susiderintų su jūsų DNR dažniu. Mūsų siela arba mūsų sąmonė turi kvantinės tėkmės dinamiką. Tai reiškia, jog jie galima perkelti iš indo į indą. Todėl jūsų sąmonė arba jūsų siela galima ištraukti iš kūno, perkelti laikinai į indą, vėliau perkelti į kitą žemiečio arba tėvio kūną, ar net į kitas rūšis. Mes esame energija. Mes tai atominė kristalinė struktūra, kurią galima pergrupuoti ar transplantuoti į kitą gyvą būtybę. Į kloną, kuris nebuvo įjungtas. Taip tai vadinasi projektuose. Jūs galite paimti pilnai išaugintą kūną su raumenim ir įplantuoti į jį žmogaus atmintį. Mokslininkai jau tai daro. Bendraujant su slaptos kosminės programos atstovais, daugybę kartų buvo gauta informacija, kad kai kurie tos programos dalyviai perėjo per klonavimo etapą. Ir vienas iš tų atstovų, Randy Krameris. Tai nutiko 2007. Ant stalo buvo mano buvęs kūnas, ant kito stalo paguldė naują kūną ir perkelė sąmonę iš vieno kūno į kitą. Ir tada paėmė seną sudėvėtą kūną ir jį sudegino. Jūs norite pasakyti, jog dabar aš žiūriu į kloną? Taip, nebejotinai. Iš manęs išėmė gyvybės kibirkštį arba sąmonę tuo metu, kai aš gulėjau ant stalo. Tada mane klonavo, nes aš turėjau tinkamą genetiką. Jie pagamino kloną per valandą, o tada įkėlė sąmonę. Egzistuoja tam tikros technologijos, kurios gali sujungti sąmonę pirminio šaltinio su klono. Jeigu kalbėti apie klonavimą, štai kas pirmiausia man ateina į galvą. Jeigu jam reikia darbininko po žemę ir egzistuoja klonavimo programa, ar tuomet jūs galite įsivaizduoti, kiek darbininkų gali būti klonais? Kai jūs patenkate į didžiulius požeminius miestus, klonai nedirba taip gerai. Jie puikiai programuojasi ir puikiai tinka atlikti konkrečias misijas, bet neturi intuicijos ir kitų atributų, kurie būdingi žmogui. Žinote, jų klonas nėra perėjęs bandymų ir klaidų kelio, kaip tai darome mes su jumis, tam, kad įgytume patirties. Kai mus paėmė į Marsą, su mumis ten atkeliavo ir įranga, ir tuomet atsirado 4 vaikinai, be galo vieni kitus panašūs. Jie veikia kaip robotai.
Jų akise nebuvo šilumos. Jie ateidavo, paimdavo įrangą ir eidavo vienas su kitu koja kojon. Tokie klonai buvo naudojami daugelyje programų. Bet jų nauda yra apribota. Juk jūs norite turėti žmogų su patirtimi, ypač jeigu tai liečia mokslininkus. Jiem nereikalingas tiesiog mokslininko klonas. Jiem reikalingas mokslininkas perėjęs per mokymus, per įvairius išbandymus, sėkmes ir nesėkmes, kad jis būtų tuo, kas jis yra. Klonai pereina per mokymo programas. Žinote, jums tenka juos mokyti. Jūs galite juos užprogramuoti daugam. Bet tuomet jums reikės susidurti su jų keistenybėmis. Todėl jeigu jūs tikrai siunčiate kloną, tam kad tai vyktų, jam reikės pereiti rimtas treniruotės. Yra programos, kurios augina superkareivius. Žaidžiant su žmonių hormonais, išaugina kažką panašaus į gargantiuą, kad jų kūnai būtų didesni. Bet jų kaktos atrodo labai keistai, o žandikoliai primena urvinį žmogų. Jie gali pakelti IQ, o taip pat sustiprinti intuiciją, genetiškai manipuliuodami su genų terapija. Mes galime 3D atspausdinti bet kokį organą, bet naudoti visuomenėje šią technologiją draudžiama. Išauginamos širdys ar kepenys elitui, labai svarbioms asmenybėms. Norėdami tai padaryti, naudojama kolageno baltymų struktūra, randama kraujyje. Priklausomai nuo to, kokią kūno dalį jūs auginate, naudojamos ir sintetinės medžiagos, kas kelia nerimą. Vėliau daroma kaulų integracija. Viena iš rūšių – implantų integravimas į kaulus, pavyzdžiui, įterpiamas titanas. 3D mes galime atspausdinti labai mažas struktūras iš sintetinių medžiagų suderinamų su biologinėmis, ne tik tai metalų. Pavyzdžiui, kad padaryti nosį, procesas vyksta taip. Išauginamas audinys matricoje. Aš paimu jūsų odos gabalėlį, 3D atspausdinu matricą iš kolageno arba matricą iš trombocitais praturtintos plazmos ir aktyvuoju ją. Įterpiu ląsteles, išauginu ir įstatau jas į vietą. Žmonės gauna naują nosį ar bet ką kitą. Jeigu slaptos kosminės programos ir kitos kabalos grupės yra antisenėjimo technologijos. Ar išgyjimo, kodėl jos nenaudojamos tokiems žmonėms, Henry Kissingeriui ir kitiem kabalos nariams. Daugelis žmonių, apie kuriuos mes galvojame, kaip aukšto lygio kabalos atstovus, iš tikrųjų jie tokie nėra. Žmonės, kurie yra aukščiausio lygio, jie lieka už kadro. Žinoma, jie naudojasi tokių technologijų privalumais ir mojuoja jomis kitiems, kurie prieš jie stovi. Jeigu jūs padarysite tai arba tai, kai jūs pasieksite rezultatų, mes grąžinsime jūs į tam tikrą amžių. Padarysime labai turtingais ir leisime daryti tai, ką jūs norite. Kai kuriems tokiems žmonėms gali pasiūlyti netgi sielos perkelimą. Kai su pažangiomis technologijomis, sąmonė kažkokiu būdu yra perkeliama į tai, kas yra visiškai kita būtybė. Kai kurie elitinių grupių atstovai pasiekia tam tikrą amžių, o tada paskelbiama neva jie mirė. Bet iš tikrųjų jie nemiršta. Jiem atliekama amžiaus regresija. Jūs galite pamatyti kažką ir pagalvoti, tai bent. Ta žmogus panašus į Henry Kissingerį, kai jam buvo 28. Iš mano insiderio Jacobo, kuris giliai pasinėręs į kosminių programų paslaptis, aš girdėjau apie tai, jog tam tikri elito asmenys turi mechanizmą, kuris gali perkelti jų sąmonę į jaunesnę jų versiją ir gali perkelti save iš vieno kūno į kitą. Aš esu tikra 100%, jog jie gali tai daryti. Apie tai sužinojau iš keleto instruktažų, kurie buvo skirti sąmonės perkelimui, perkeliant savo asmenybės lauką. Aš žinau apie tokią technologiją, naudojančią elektromagnetinius laukus žmogaus sąmonės perkelimui į klonus, taip pat galima grąžinti ją atgal. Kai jie publikoje, jie perkelti į savo seną kūną, o kai jie nepublikoje, jie būna avataro kūne. Vykdomi klonavimo eksperimentai ir kuriamos valdomos gyvybės formos. Nano lygyje į juos įterpiama schema, su tikslu pilnai kontroliuoti sąmonę. Jais galima naudotis kaip avatarais, su elektromagnetinio lauko pagalba. Į avatarą galima įkelti kareivio sąmonę,
bet kad juo galima būtų naudotis, avataras turi būti genetiškai suderinamas su savojo kūno genetiniu dažniu. Tai galime matyti filme Avataras, realią demonstraciją kai kurių dalykų, su kuriais eksperimentuoja. Kad taptumėte šių projektų dalis, jūs turite turėti labai stiprią sąmonę. Taip pat šokliai laikosi labai griežtų dietų su neurotropiniais stiprintuvais. Taip pat ir fiziškai jie turi atitikti labai griežtas normas. Aš buvau liudininkas to, kai mokslininkai paima avatarą čia ir tada jie įkelia į kūną, sakykime, Naujoje Zelandijoje arba Australijoje. Tai kaip bliutus, jis paima kažkieno sąmonę ir iššauna ją į kitą planetos dalį. Kai vyksta sąmonės perkelimas iš vieno kūno į kitą, originalus kūnas būna tarsi užšaldytos būsenos. Jis tiesiog sėdi. Jam gali būti laikinai nutrauktos gyvybinės funkcijos. Aš mačiau, kaip tai daroma. Šokliai mes vadiname juos šokliais. Daro tai daugybę kartų. Jie įkeliami į vieną kūną, o vėliau įkeliami į kitą. Jūs galite atlikti daugybę šuolių į skirtingus kūnus. Tai labai pažangi technologija. Ir panašių eksperimentų vieta griežtai įslaptinta. Aš žinau viso labo dvi laboratorijas. Žinoma, jų gali būti daug daugiau. Šią technologiją mes gavome iš ateivių, kurie pirmieji atėjo čia ir distanciniu būdu valdė biologinių žmonių dronus, kad jiem biologiškai nereikėtų bendrauti su mūsų biologinė aplinka, gravitacija, atmosfera ir taip toliau. Avatarai iš esmės yra klonai, todėl jie turi visas biologinės, neurobiologinės funkcijas, kurias turi gyvi organizmai. Daugelis klonų arba biologinių dronų galima išauginti pagreitinto proceso metu, kuris gali trukti mažiau nei 72 valandas. Iš esmės, avataras panašus į avatarą iš filmo. Tai distanciniu būdu valdomas dronas. Aš daugiau nei 14 kartų tai dariau ir patyriau visus drono pojūčius. Jeigu dronas sužeidžia, aš jaučiu tą patį. Jeigu jam lūžta kaulas, aš tai jaučiu. Mano fiziniam kūnui nieko neatsitinka, bet aš viską jaučiu. Smegenų sąsaja yra aparatinės įrangos dalis. Jis nenaudoja to, apie ką mes įprastai galvojame, kaip apie įprastą elektromagnetinį spektrą ir signalas, kuris gali būti perduodamas šimtais ar tūkstančiais kilometrų. Jūs galite būti kosminėme laive, orbitoje, distanciniu būdu valdyti biologinį droną, kuris yra planetoje po jumis. Taip aš tarnavau tyrimų kosminėme laive. Mokslininkai ten naudojasi tokiomis technologijomis, kad perkelti mokslininkus ir tyrėjus iš jų kūnų į kosminį laivą. Perkeliant jų sąmonę į avatarus, kurie yra kitose žvaigždžių sistemose. Jie transliuoja sąmonę per kosminį voratinklį, per tą portalų sistemą, kuriuo naudojasi kelionėms. Vieninteliai, kurie turi galią ir pinigus, užsiimti klonavimu, tai megakorporacijos, 10 didžiausių korporacijų. Jie turi pačias geriausias technologijas, kurios gautos iš ateivių. Jie visada jas gauna pirmieji. O šešėlinė vyriausybė, tai tiesiog popkultūros terminas. Tai yra stambios korporacijos, turinčios savo programą ir kuriai turi įtaką kažkokia aukštesnė jėga. Tarpplanetinis korporacinis konglomeratas – tai apgailėtina krūvelė būtybių žmogaus kūne, kuriem visiškai vienodai kuo prekiauti. Žemės dovanomis, gamtos resursais, žmonėmis, klonais, visuomeniai technologijos, su kuriamis galima gaminti klonus, šimtais tūkstančių, milijonais, yra pavojingos. Pirmiausia ta prasme, kad kelia grėsmę žmonijos išgyvenimui, kaip rūšies, aš jau nekalbu apie visą kitą, kas liečia humanizmą, aukštas materijas. Iš principo klonavimas tai labai delikatus dalykas. Situacija reikalauja peržiūros. Į klausimo sprendimą reikia įtraukti daugiau mokslininkų. O kas liečia etinę klausimo dalį, jums reikia įrodyti planetos populiacijai ir jos lyderiam, kaip tas ar anas pozityvu ir kaip tai gali pasitarnauti visiems. Ar reikia klonuoti kuprotosius banginius dėl to, kad jie nyksta? Ar atsiras poreikis juos auginti? O kas liečia dvasę? Jei jūs auginate žmogų, iki tam tikro amžiaus, jo nežadinate, laikote jį komoje, atimdami iš jo gyvenimą, čia kilo labai daug klausimų, kurie reikalauja atsakymų.